Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Labai vesela, kad žiūrot ant manį. Ir aš žiūriu ant jūs pirmų rozų ir labai pergyvenu, bėdavoju, nes pirmusinė laida. Laida toj, kad buvo senovinė, svečiuose pas Marceliutį. Ir dar ties vėl sumislinau, kad reikia ir vėl pradėti šitų laidų, pradėti zūkavimų, pradėti mūsų dzūkijų garsys, pradės šnekėti savo šnektu, nugalgi kam cekavą. Tai daro zūdėkavoju ciem, kad reikia žiūrot. Ir labiausiai džiaugiuosi, kad pirmusinė laida ir pati veseliausia tuom, kad laukiau ir sulaukiau. Sulaukiau į laidų, atėjo pats miesto gaspadorius, miesto meras. Pats pirmusinis, suciko ateicin mano laidų, kvietiau ir atėjo Vytautas Grigaravičius. Labas vakaras, gerbiamas merė. Labas vakaras. Gerbiamas merė, atsik jūs neširskit jau po darbo, tai aš jūs tiek Vytautų ir vazysiu, ar cinka? Gerai. O merė, jūs tikras dzūkas? Tikras dzūkas. Tikras dzūkas, bet jūs, kiek aš suprantu, jūs dzūkuot nemokat? Na, gal ir moko, bet tiesiog pripratau kalbėti taip, kaip dabar kalbu ir taip ir kalbu. Aš jūs... šioje vietoje aš esu konservatyvus. Suprantu. Bet jūs suprasit, kad aš jums dzūkiškai šnekėsiu, aš galiu. Va šita laida tuojami čiudna, kad aš norėtų, kad jinai būtų dzūkiška. Nu, biski dzūkiška, kiek man tie pišaina. Aš kilus nuo Lazdijų, nuo tų ganyvų, tai gal mano tas dzūkavimas biski kitokis. Bet mano svečiai tep darys, kaip norės. Ir pirmiausiai, šiandien kalbėdama mūsų miesto gaspadorių, noriu paklausti, kaip jumėm tas dzūkavimas? Ar jūs nesisarmacinat, kad dzūkų gimėt, kad tikras dzūkas? Ne, aš šiaip didžiuojuosi, kad esu lietuvis, didžiuojuosi, kad esu dzūkijos vaikas. Aišku, kažkada jaunystėje dėl dzūkiškos tarmės tekdavo išgirsti ir tam tikrų, galbūt draugiškų pasišaipimų. Ir kažkada seniai tai buvo, studijuojant, tuomet suvalkiečius kitą kartą pašiepdavo, dzūkus pašiepdavo, kad mes kalbame ne kaip, na, ne visai lietuviškai. Tai yra buvę ir po to galbūt kažkaip tai tiesiog psichologiškai stengdavysi kažkaip tai kalbėti, na, panašiai kaip aukštaičiai, kaip kalbininkai ir todėl ta dzūkiška tarmė pamažu taip kažkaip ir pasikeitė. Tai todėl labai smagu, kad net gimsta tokia laida ir kurios metu žmonės galės žiūrėti, džiaugtis, prisiminti dzūkišką tarmę ir, na, tai iš tiesų faina. Vesela, gal patiks, tikrai gal kam ir patiks ir jeigu visi tokie pašnekovai bus, kad mūsų Vytautas, tai bus tikrai vesela. Mano laida norėtų, kad būtų tokia biskiai daugiau kultūrinės pusės. Ne vien tik apie mūsų dzūkų šnektų, apie mūsų dzūkų tų sarmatų ar nesarmatų, kaip aš sakau, tikrai mažai jaunų žmonių dzūkuoja, tikrai labai mažai šneka dzūkiškai, vaikučiai sarmacinas, dideliai jau pamiršo. Nu tai taip jau yra, nu ku dar padarysi. Mes ne taip kaip žemaičiai, kur dainas laiza, eilėraščius. Bet gerai, kad dar supranta tą kalbą girdėdami. Dzūkišką tarmę, ta prasme. Tikrai, nes yra taip, kad gali būti šitiep. Tam pasaulyje, kad tikrai mes galim net nesuprast, kur šneka. O dar ties aš mislinu, gerbiamas merė, kad jūs irgi kur nor, kaip išgirstat, kaip kas šako ci. Nu vis tiek atsisukat. Tai be abejo, jis pagauna tuos garsus. Kad... Lygiai taip pat, kaip kažkada aš esu važiavęs iš kojas kelio. Ten pasiklydome vietovėje, sustojome, pamatėme, kad laukose dirbo moteris, priėmė, paklausėme, vykome į Latviją ir paklausėme, kaip surasti kelią ir ta moteris mums pradėjo kalbėti, pasakot kažką tai aiškint, aš nieko nesupratau. Pasirodo, jį kalbėjo žemaitiška tarme ir ta tikraja. Atrodo, kad esi užsienyje. Visiškai nieko nesupratau. Na, tai ką, apsisukome, sėdome automobilį ir toliau važiavome ieškoti tos kalbos. Tai dzūkiška kalba, ta tarme, jie yra, nu, bent jau man atrodo, kad jūs suprantamesnė, ne jau, kad žemaitiška. Gal tik mum tiek atrodo, toj ci. Kaip visi irgi man šneka. Sako, į Marceliutę, tu kaip šneki, tik cidaci. Sakau, nu, mum tiek reikia, man tiek motulą išmokino, jau labai senai šiesiais. Nor vėlgi, mūsų visų kraštų dzūkai irgi šneka kitap. Nu, šventė žrašakai šneka dar vieną pilnų burnų, nu, mūsų Lazdijų. Visi mes šnekam kitap. Bet aš irgi mislinu, kad dar tai mūsų kultūra labai visa maišos. Nu, visokia kultūra. Tiek scenos kultūra, tiek namų kultūra, tiek visa. Ir aš mislinu, kad tas dzūkavimas ar kitų tarmių buvimas mumise vis tiek mums duoda tokį biskį savitumų išsiskyrimų. Jis puošia. Puošia, apskritai lietuvišką kalbą puošia, nes tai tiek... Suduviška ar suvalkietiška kalba, dzūkiška kalba, aukštaitiška kalba, tai yra tos pačios lietuviškos kalbos, nu, įvairovės ir tai praturtina tą kalbą pačią.
Dėkavoju. Mano nuomonė. Žinoma. Mes šiandien tik nekam abudu tep, kap mislinam, kaip aš sakau. Šitoj laidoje ir bus visi tie žmonės, kad jie pristato savi tep, kap jį mislina. Čia nebus nei problemų, nebus kažkokių, čia bus mūsų abiejų mislios. Ir dar vėl jūs, kaip miesto gaspadoriaus, noriu paklausti, o kaip jūs mislinat? Jau gal ne apie dzūkiškų šnektų, apie mūsų miesto bendrų kultūrų. Mes visi kultūros darbuotojai, kūrybiniai žmonės, dailininkai, menininkai, muzikantai, architektai stengiamės, tikrai keliam savo tų miestų gražinam. Nu, aš taip mislinu. Visi labai labai norim, kad jis būtų kitokis, išsiskirti iš visų, kad būtų to, ko niekur niekur nėra. Ir aš suprantu, kad nu, padarys tai labai, labai nu, sunku ir labai sudėtinga. Nu, jūs daug kur važinėjate, daug kur matot, bet pats suprantat, kad nu, mum dar, kaip Dzūkijos sostiniai, kaip kažkuo, kuo mes galime išsiskirti, aš net nesuprantu, ne tik grybais ir ne tik tom uogom. Bet ar jūs matot, kad tas mūsų miesto gražinimas lipa nuo biskucijų laiptukais į priekį, aukščin? Tikrai lipa, bet turime ir problemų ir aš šiandieną su aplinkosaugos specialistais apvažinėjome miestą, apvažiavome ir jie man parodė tokias vietas, kur atrodo, na, gražus gamtos kampelis, o ten sukrautos padangos, suvežtos. Ten kitoje vietoje vėlgi šiukšlių krūva, netgi sofa atvežta ir išmesta, odinė sofa ir kažkam, na, tai pagalvoji, tai pastangų reikia dar ten nuvežt per tokį vat šunkelį kažkokį, tai ir gražioj gamtos tokioj vietoj išmest, tai, nu, kažkaip tai man, nežinau, aš nesuprantu tokių žmonių, tai galų gale ar prie konteinerio padėjai, nors tai irgi nėra gerai, bet tai bus mažesnis pažeidimas, negu kad kažkur tai išmešti ir palikti ten, nežinau, kam ten žvėrims sėdėti ant jos ar kažką tokio. Tai šitoje vietoje kažkaip tai ta kultūra pjaunasi su to, ką mes matom, kad iš tiesų miestas gražėja, miestas puošiasi, miestas tvarkosi, bet tuo pačiu atsiranda ir tokių žmonių, kurie nu, kažkaip tai elgiasi kitaip, negu kad derėtų. Bet tai dėl to gaila. Čia viskas, nu, mumyse pačiuose aš mislinu šitie. Vis tiek, jei tu matai, kad susėdas tų, nu, aš nežinau, aš tiek mislinu, kad jei susėdas tų, vis tiek tau jį reikia vežti kažkur. Nu, tai nuvežt tu ant tų stambą gabaričių aikštelį ar kur tai priima. Nu, tai vis tiek tu jau važuoji, jau jeigu jau vežiu, krauni. Tai vežk ten, o ne į mišką, ten kažkur tai. Ar nu, tiesiog kažkokia tai gamtos, gražų gamtos prieglobstį, kai ten tokia vieta, ten laisvalaikio, nu, praleidimo zona galėtų būti puiki miesto gyventojams. Svečia galėtų vežti, o ten dabar daro šiukšlyną kažkas. Ir dar merė, kaip jūs mislinat, vis tiek aš mislinu, kad kožnas mūsų kultūros, mūsų kožno kultūra yra nuo mūsų pačių, nuo mūsų šeimos, nuo mūsų vaikučių. Ir mes kabom vaikučiai, kaip su mum, nu, aš taip mislinu, aš nežinau, kaip jūs. Aš žinau, kad jūs irgi visų gyvenimų, kaip ir dar ties buvo drūtas vyriškis, ir jūs dainavot, šokot kadais, ar jūs visada buvo tik tokis drūtas sportininkas? Kaip aš žinau. Visko buvo Ir šokių šokdavom, besimokant mokykloje, ir buvau būgnininkas. Jūs buvot būgnininkas? Taip, ir lėlių teatre teko vaidinti, ir buvo problema tik tai su balsu, nes reikėjo vaidinti vilką, o mano balsas buvo toks, na, nelabai panašus į vilką. Jūs vilkas, tai nekažikas jau. Taip, kad visokių ten teko. O aš visada įsivaizdavau, kad jūs tik sportininkas. Sportininkas tame tarpe. O dar ties, jūs irgi šeimoje vaikučiai irgi daugiau sportuoja visi, aš kiek žinau. Sportuoja. Ir tik sportuoja. Ne tik, turi visokių pomėgių. O dar ties, taip visai sumislinau vieną šiton laidon. Jeigu merė būtų du koncertai vienu metu, nu bet tik cepsau. Vienas koncertas... Alytuje tarp kitko dažnai taip būna. Ir sudėtinga pasirinkti, į kurį eit. Tai dar ties visai menšposo paklausiu. Vienas koncertas kultūros ir komunikacijos centri, nu, kur šoka kokis Jurijus Moriginas. Mm-hmm. O kitas Alytaus miesto teatri, kur dainuoja kokis Cicinas. Mm-hmm. Katra naitūt? Ko gero, eičiau į Smoriginą. Supratau. O gerbiamas merė, kad jūs, būna mūsų miesto dienos, jau jūs buvot ir komisijoje, ir pats jo išventėjai buvot, ir matėt viskų. Vis tiek, aš žinau, kad jūs, nu, pirmumų visą, ir kaip anksčiau eidavot in renginius, in koncertus duodat rimtai muzikai, gražiai muzikai. Ne tik. Ne tik, patinka ir kapelos. Patinka. Ir liaudiška muzika. Labai patinka. Tikrai patinka. Taip. O kaip jūs mislinat, ar reikėt, nu, gal tik mūsų Dzūkijoje, bet, nu, čia kaip nori, aišku, kaip mokytojos nori. Ar reikėt mokyklose labiau biskį mokyti tos liaudiškos muzikos, liaudiško instrumento, ar kokio birbinės, ar kokios kudučio, nu, ar šnektos, nežinau. Šiaip, aš manau, kad mokoma gal ir pakankamai, bet reikėtų gal giliau mokyti, kad tai nebūtų
paviršutinis toksai praėjimas, kad vat, yra ten, sakykime, ar tokios tarmės, ar tokia kalba, ar ten tokia tai muzika, vat, pas, nu, tai apčiupom tiesiog, tas vaikas moksleivis, mokinys pačiupinėja ir eina toliau, jau kita tema, kitos pamokos. Tai gal tiesiog giliau, kad giliau žmogus įsavinti. Aišku, paskui, kaip taisyklė, tai tie vaikai, kurie paaugia ir paskui pradeda studijuoti, jie ten, aukštosiuose mokyklose, ten jie jau ten pajaučia tą tikrąjį gilumą tos ir kalbos, ir muzikos lietuviškos. Ir aš labai daug vat, su asmeniškai turiu pažįstamų draugų, kurie iki studijų buvo vienokie, jie ten galbūt žiūrėjo ir kritiškai, ir šaltokai į tą vat, lietuvių kalbą, lietuviškas dainas, į tarmes lietuvių kalbos. Po studijų jie pasikeičia, jie tampa visiškai kiti, jie tampa na, ir kažkur tai kokio tai pabuvio metu ir dainuoja lietuviškas dainas ir na, visiškai kitas išprusimas, kitas supratimas to viso. Tai aišku, tas galėtų ir mokyklos suolė būti gilesnis, pradžia to, tos pažinties. Nes tikrai aš mislinu, kad būtų kava ir tiem vaikam, kad rieba, kaip jūs ir sakot, gal dabar tik prabėga. Tik, kad būna, gal pamokutės kokios, aš jau senai mokinaus, nelabai žinau, bet aš mislinu, jie tik paima prabėga ten tų dzūkavimų, ar gal visai neprabėga tas liaudiškas dainukės ir tiek lieka viskas. Aišku, suprantama, kad paskui vaikas didelis būdamas jau kitap mislina aplink tuos mūsų visus kultūros. Bet jūs irgi, mūsų miesti, žinau, kad linkis prie to, kad būtų visokių rūšių meno, visokios kultūros. Ir kaip jūs dabar matėte, vis tiek jau baigės tas mūsų gelauvinas, vieniem gelauvinas, kitiem taram rimties diena, toj šventa, kapinių diena. Vėlinės. Ir kaip jūs mislinat, mes greit visi pasduosim in tuos ateinančius kultūros tas žingsnius, in tą jų meną, kad rymės? Nemanau. Vis tiek žmonės suaugia ir aš matau, kad na, tos naujovės jos sunkiai skinasi kelią į žmonių širdys, į sąmonę ir vienos priimamos, kitos nelabai priimamos ir, sakykime, Helovino atėjimas, tai daugiau jaunimas, jaunuomenė, suaugę brandų žmonės, jie žiūri tai gana rezervuotai. Tai vėlgi, kiekvienas žmogus jis pagal save, pagal savo požiūrį pasirenka, kas jam mėla, iš to ir visą visuomenę susidaro. Tai vat, vieni kažkokie naujadarai suranda kelią į širdis, kiti atmetami. Pats jis natūraliai prapuola, nereikia. Tai jūs mislinat, kad neįspaus, nei... Aš manau, kad taip. Laiskim in mūsų miestų viskų savo tiekėjimu. Tai gyvoji demokratija. Nu, jūs tikrai labai demokratiškas visose srityse. Ir žinoma, mūsų kultūrai, man labai patikdavo ir kaip jūs, kaip atėjote mūsų merus ir kaip juos tukį gražių tautinį nešiodavo. Taip tikrai labai viskas, nu, man labai patiko. Ir dabar nešioju kartas nuo karto. Cinka, viskas gerai, nereikia kožnų dienės tikrai, nu, kaip ir visi žmonės mato. Pasdabyts reikia tik tai, va, kaip šventė, tiesa. Bet aš suprantu, kad... Aš Anūros vieną savo mislinau. Mūsų dar verslininkams tikrai labai sunku. Ir gal dėl to sunku, kad mūsų labai mažai liko. Pažiūrėkit, jau po 5 Lietuvos miestas, visi išvažiuoja, kaimukus ir jau lieka tuščias. Gal todėl ir tos kavinukės ir cei barai lyg ir mažiau turi tų valgytojų, tų klausytojų. Ir aš taip vieną savo mislinu. Kaip jūs mislinat? Jeigu kurio nor kavinukė ant grot kokis liaudiška, kokia cikra kapela? Ar kokis harmonikierius sėdėt? Būtų labai gražu. Jūs mislinat, kad gali kartais tas verslininkas? Asmeniškai aš tikrai mielai nueičiau, pasėdėčiau ar kažką suvalgyti, ar ten arbatos kavos atsigerti ir paklausyti muzikos. Tikrai papuoštų ir tai galėtų tapti traukos centru. Nes aš irgi mislinu, kad visiek nu, mūsų verslininkai ir mes patys irgi kartais mislinam, kad didžiausia problema Lietuvos mieste pritraukti žiūrovas. Im visur, im bet kokius, im renginius, im parodas, im koncertus, im miesto dienas, im visur. Ir mes dėl jūs visku darome. Mes stengiamės, kad jūsų būtų daugiau, kad atvažiuotų. Na, žinot, kaip čia pasakyti, pritraukti žiūrovas. Kitą kartą būna problema bilietą įsigyti. Aš dabar prieš keletą dienų norėjau nusipirkti bilietus į spektaklį, kuris bus rodomas Heraklį. Ir vos gavau bilietus, praktiškai beveik visi išpirkti. Tai ką šitas sako? Kad žmonės domisi, žmonės nori pasižiūrėti ir kitą kartą negali sakyti, kad tuščios salės. Priklausoma, ko gero, viskas priklauso nuo produkto, nuo to, ką žmogus pamatys, ką jis nori, kad čia su tam pamatyti ir interesai. Tiek artistų,
žodžiu, meno atstovų, tiek ir žiūrovų. Ir todėl ir salės pilnas. O jeigu ten, sakykime, atvažiuoja trupė, ar atvažiuoja koks tai, na, koncertinė grupė kažkokia, tai ir jų muzika yra specifinė, tai aišku, jis mažai tikėtina, kad surinks pilnutėlę salę. Tai, bet aišku, aš nesakau, kad tai blogai, kad visi, kaip taisyklė, nu, visuomet yra žmonių, kurie domisi, galbūt jų mažiau, bet jie domisi, jie su malonumu klauso. Tuomet reikia tik tai, kad pasirinkti tinkamas erdvės. Galbūt tos erdvės turėtų būti mažesnės. Bet tai jūs mislina, kad visiek mūsų mieste viskas gerai, kad didelėn salėje visi... Tobulėjimo ribų nėra. Ir mes taip irgi stengiamės, kad kiekvienos erdvėse būtų pagal, kaip jūs sakot, pagal tų tobulėjimų, katro mums reikia. Vienuros vienas spektaklis, gal kokis kitan koncertas prastesnis. Ir šitiep mažna atsirinkti miestį klausytoje. Ir kad nebūtų vienu metu ten 2-3 ar daugiau renginių, nes tuomet yra žmonių. Vat aš pats esu susidūręs su to, kad aš norėčiau ten nuėti ir ten nuėti, bet kad tuo pačiu metu vyksta. Ir tuomet tenka rinktis, vat kaip jūs klausėte, ar į ten nuėti, ar į ten. O galėtų tuomet kažkaip tai paderinti tuos laikus ir tie patys žmonės galbūt nueitų ir į vieną koncertą, ir į kitą galbūt spektaklį, ar kažkokį kitą renginį, ir tuomet ir ten salė būtų pilna, ir ten salė pilna. Bet tai, jau dar sakysiu, ne kaip Vytautui, bet kaip merui, bet tai merė, jūs kaip vadovas, tai ir turi būti sveika konkurencija, suprantat? Taip. Mes darom šitą renginį, kitas jaunimo centras daro dar gražesnį. Ir tada bendruomenės centras daro dar kitokį, o kultūros ir komunikacijos centri cisinas. Ir tada meras sėdi ir mislina, kur cenuvėjus? Ir va iš to gal gaunas toj konkurenciją? Konkurenciją galima daryti ne to pačiu metu. Ir tuomet išloštų visi. Aš juokaunu, žinoma, būna šitaip ir pas mus ir tankiai būna taip, kad tas sicinas susispirė, va būtent racio atvažiuosiu ir ketvirto neturiu čiesto ir pento nevažiuosiu ir viskas. O mes žinot, mesgi priklausomi nuo tūnų, mes patys irgi galim dainuoti ir labai gražiai mokam dainuoti, bet ne visada tie būna. Mes irgi einam paskui tuos menininkus, kad rei, nu, atvažiuoja pas mus, kad kuo daugiau miestų atvažiuot didelių kolektyvų, o kad miestų važiuoja ir kad Alytus yra labai mylimas visiems atlikėjam iš tų jau žinot ir pats matot ir teatro festivalin, kiek žmonių ir mūsų Dainavo šalies muzikon festivalin, kiek žmonių ir cirko festivalis išparduoda vaikus išperka visus bilietus. Aš mislinu, kad daug mūsų Alytus visko turi. Jeigu jau ir sporto rekreacijos centri irgi pažiūrėkit kokią salį, o tikrai surenkam. Bet gal dar jūs matot mūsų Alytus miesti, mūsų kūrybiniam žmonėm, kokį, nu kaip aš mislinu, kokį plyšį, ko mes nepadarom? Aš pasigendu reklamos aplinkiniuose regionuose, sakykime, Lazdijai, Druskininkai, Varėna, Prienai, Birštonas, aplinkiniai rajonai, iš kurių žmonės taip pat galėtų atvažiuoti čia pasižiūrėti spektaklį, pasklausyti koncertą, bet kitą kartą tiesiog pasidomė, jie nežino, kad Alytuje vyksta ten toks reginys, atvyks ten kažkoks spektaklis, kažkoks ten festivalis vyksta ar dar kažkas. Ir tokiu būdu miestas praranda dalį žiūrovų. Bet jūs suprantat, kad jau šitiep mes negalim eiti kitų rajonų, bet irgi yra, kaip aš sakau, kitas meras. Ir jis arba laidzė, arba nelaidzė. Nes tas pats Cicinas Padainavius pas mus važiuoja į Lazdijus. Na, sakykime, dabartinis komedijų festivalis, jis juk jo nebus rytoj Varėnoje ar ten po ryt Prienuose. Jis bus tik tai Lietuvoje, va, jau 5 metai, kai vyksta. Ir... Kodėl tie žmonės, jie galbūt tikrai, ten yra žmonių, kurie norėtų atvažiuoti pasižiūrėti, bet ar jie žino, kad čia vyksta? Ir kada, ir kas vyks? Tai vis tiek jūs mislinat, kad tos informacijos tokio mainimo tarp mūsų... Aš manyčiau, kad turėtų būti. Kad visa Dzūkija būtų? Be abejo. Mes skaitomės Dzūkijos sostinė, tai jei kažkur reikia važiuoti ir viskų žinotumėm ir apie Birštonų, ir apie Druskininkus, ir apie Prienus. Nu, aš irgi už tai, kad būtų... O Vilnius yra tik tai didžiausias Dzūkijos miestas. Kur jau tie Dzūkijos? Vytautai, tai niekas nesupranta. Tai žmonės kalba. Bet jie niekas dzūkiškai gal nesupranta, nors visiems labai cekava. Aš kaip nuvažuoju, žūro ant mani visi ir klauso, bet cyku būna. Niekas nesupranta, visi gaudo žodžius, kad norkus sužinot apie tų Dzūkijų. Bet jeigu ta mūsų Dzūkija, kaip Dzūkijos sostinė ir kaip ta, jo, kaip jūs sakot, ir ta grybų šventė, gal ir tas festivalis, teatrų komedijų ir mūsų Dainavos šalies muzikos festivalis, reklamos tep, aš pripažįstu, kad visur reikia, pirmiausia reikia žinoti, jei tu norėtai nuveikti, kad susmislyti ir kad čia esu paskirs ir kad pinigus mastote pataupys. Mastote logiškai. Dėkavoju, merė. Pirmucinė laida ir tokia, va, bet aš daugiau šneku negu jūs. Tai dar ties, apar to, kad mes tos reklamos tikrai gal prisiprašytumėm ir pas tų Lazdijų merų, jis labai geras žmogus ir pas Druskininkų, pas kolegas, jei ne tai per jūs eitum, kad davėtum iki reklamos. O jūs, kaip matot mūsų miesto vaikučių kolektyvai, jie labai daug darbuje, mokytojos ruošia, mes visur juos vežam, koncertuojam, bet
kaip jūs mislinat, užtenka mum to, to viso, ar dar reikėt, dabar jaunimo centras, ir dabar ir, nu, puikių kolektyvų, jūsgi pats viskų žinot, tikrai ne man pasakos, ir miesto dienose matot, mūsų aukšto lygio kolektyvai pasirodo tarptautinėse festivaliuose, ir šokėjai, ir dainininkai, muzikos mokykla, mūsų svajonė, tai iš viso to, ko neturi, aš nežinau, niekas gal Lietuvoj. Ir mūsų tie Dzūkijos vaikai, per jūs, kaip jūs mislinat, paruošči? Ta kultūra, tas... Tai jūs pati ir pasakėte. Aš tik noriu, kad pritartūt, vėrė, jūs. Aš pritariu. Pritariu, tikrai. Nes aš tiek stengiuos pasakys, kad tikrai mes tiek visko turim, taip. Ko niekur kitur nėra. Važuokit jūs, kur norit, niekur tikrai nėra. Aš tik visą laiką mislinau, kad ir tuos vaikučius pritraukts, ir gal, nu, motulės tėvulio, čia gal genuose duota, kad skaityti natas. Yra viena, ir antra, yra tam tikras, nu, savotiškas stebuklas, kad juk tie vaikai auga. Jie užauga, išvažiuoja studijuoti, palieka miestą, bet juos pakeičia kiti vaikai. Ir nuo to, kad juos pakeičia kiti vaikai, kurie pradeda lankyti vėlgi tos pačius, tą pačią, žodžiu, ar vieną ar kitą kolektyvą, jie vėlgi pasiekia tą patį lygį, kaip ir, nu, tokį patį panašų lygį, kaip ir tie buvę. Ir mieste, va, tas atrodo... Amžinai jauni kolektyvai, amžinai atrodo, kad jie tokie patys, nors keičiasi žmonės, tai užaugo, išvažiavo, bet jo vietą atėjo ten kitas Petriukas, Stasiukas, ten Onutė, Marytė, ir jie vėlgi pasiekė tas pačias aukštumas, tai va, šitas yra fenomenas, ir aišku, čia dėka pedagogų, dėka tų žmonių, kurie dirba su tais vaikais ir juos ruošia, tai va, tas yra nuostabu. Tikrai, Alytaus mūsų miestas turi... Labai daug kolektyvų, mažų ir didelių kolektyvų, didesnių už mažesnių, prie Kožno kultūros centro, prie visų bendruomenių namų, prie visur veikia daug išskirtinių kolektyvų, visokių, tiek tautinių mažumų, tiek liaudiškos muzikos, tiek folkloro, tiek šnekėtojų. Bet aš mislinu, kad vis tiek Dzūkijoje, dabar jūs visai ne kaip kultūros, bet kažko tokio, kad va, mes esam, aš nesakau, kad Kožno statukės prisodyt grybų, kaip sako, jie ne grybai ir ne uogos. Bet ten mūsų miestė. Gal jūs turit kokį, nu, ką mes pasakys, kad mes Dzūkijos sostinė. Va, Alytus, čia mūsų Alytus. Ko mum dar trūksta, aš suprantu, kad jeigu aš parašyto visiems dzūkiškų skelbimų, tai niekas neperskaityt ir niekas neteit. Sakyt, nugi Marceliutėjame ir pašposinu. Bet kaip sumislit ir ko mūsų miestų padaryt, kad tai būtų tikrai Dzūkijos sostinė? Šiaip tikri seniai dzūkai, ir ypač dzūkai iš, sakykime, ten Varėnos pusės, iš tų miškų, ten Marcinkonyse, kažkur kitur, o jų paklausk, kas yra Dzūkijos sostinė? Dažnas pasakys, kad Dzūkijos sostinė yra Merkinė. Kažkodėl tai. Ne Alytus. Alytus galbūt dėl to, kad jis didžiausias Dzūkijos miestas, kad tai yra regiono centras. Nors aš esu įstikinęs, kad Alytus yra ir Dzūkijos sostinė. Bet, sakau, tai yra, aš esu pats esu girdėjęs iš močiučių, vat, iš Marcinkonių. Ne, vaikėlis, sako, čia gal... Merkinė, sako, yra sostinė. Gal už tai, kad miestas. Aš nežinau, kodėl. Gal už tai, kad miestas, gal samės visi, kaip aš neku, visi, taip užaugiai, išnekam bendrinį, tuo išnektu, nu, an asfalto jostį, žinot, nu, Merkinė. Merkinė, kaip yra, jis daugiau Dzūkijos centre, Alytus, jis yra kaip ir jau į pakraštį Dzūkijos nueina, gal kartais dėl to nežino, bet aš esu, sakau, girdėjęs ir tokių pamąstymų, bet aš esu tikras, kad Alytus Dzūkijos sostinė. Ir tos mūsų žemės, kaip ir jūs man sakė, tik į Vilniaus gydaveina, nesgi labai dideli ir bagosi ir visur toj mūsų pieska, nu nelabai mes bagosi, bet visur pas mus tik pieska. Ir mes tik dainuojam ir šokam ir grikius auginam. Bet pieska irgi turtas. Nu pieska jau dar ties irgi turtas tikrai. O mūsų žemės, kaip jos tokios nederlingos, nu pieska. Ir bet už tai širdys gero žmonių. Nu mes tikrai labai atlaba širdžiai. Ir labai žinokit, merė daug šnekam. Ir labai mums patinka šnekės, taip kaip man. Ir aš dar kaip ir jūs turėdama, ir taip džiaugiuosi, kad šitiek šviesos sudilot su manim ir dar prašau visų, jei katrie tikrai norit pasišnekės, gal kas mokat ir dzūkiškai. Ir kviečiu visus, ateikit ant šitų naujų laidų, katroj vadysis svečiuose pas Marceliutį, pasišnekėsim, pabūsim, gal ir kokių problemų iškelsim, gal mes irgi ko naujo sužinosim, kaip tos močiutės, kad trūkumės ir ko mes nežinom, gal ir mumiem kokias pamokas duosit. O jei nenorit ateit, tai nor parašykit mum laiškus, ar paprastus laiškus Rotušės aikštėje 2, ar elektroninius info@dzukijos.tv.lt. Lauksim Kožno mūs. O dar ties, gerbiamas merė, žinau, kad jau vakarai jau temsta, dar tokie ilgi vakarai, bet tamsūs jau labai vakarai. Tiesa, dar pamiršau paklausti, ar jums patinka, kaip tu laikrodį suka? Ne. O tai nepatinka. Ko? Tikrai nepatinka? Nepatinka.
Jum irgi, kaip ir man, viskas susmaišo, susklapacina ir galva, ir neturi čieso nei kadu keltis ir tamsu man, ir kadu gulsis, nesuprantu. Nu, tikrai tai pritariu. Nepatinka jums, ne, aš galvoju, ne. Man savienai, žinokit, krenta vos nei yra. Tai dar ties vis tiek labai dėkavoju ir noriu paprašyti, kad mumiem visiem. Tai laida cinka, galim laisti ir toliau, kviesti visus dzūkus. Tikrai taip. Ir šnekys. Taip. Dėkavoju, merė. Ir dar palinkėkit mum visiems dzūkam nuo ksavyko, tai nežinau, dzūkiško. Na, tiesiog mylėkime Dzūkiją, puoselėkime lietuvišką, tame tarpe ir dzūkišką kalbą, dzūkišką tarmę, gal tiksliau būtų tai pasakyta. Mylėkime savo kraštą. Mūsų kraštas labai gražus. Ir žmonės jame geri. Dėkavoju. Alytaus miesto gaspadoriu, mūsų gerbiamam meriu. Gražų dienų.